be galo emocinga diena. Nes iš tikrųjų aš nežinojau, kokia bus ta diena. Žinojau, kad pas mane atvažiuos mano kolegos, mano bendradarbiai. Žinojau, kad kažkas laukia netikėto, bet kad tiek daug netikėtų, tai aš tikrai nesitikėjau. Čia vėl susirinko žmonės, kurie labai gerai vieni kitus pažįsta. Ir realiai visi padaro darbą dėl bendro tikslo. Kažkam kitam dovana tokia. Realiai kaip ir būdavo Lietuvoje anksčiau, kad į bendrą rimtą daiktą darbą susirinkdavo visas kaimas. Ir reikėdavo statyti trobą, tai susirinkdavo visi ir ras ten per savaitę greit ir pastato. Ir tada visų bendras reikalas įkurti kažką naujo. Kada tu tai darai rankom, kada tu tai darai pats, kada tai yra komandinis kažkoks darbas, man atrodo, tai turi likti kažkokią energetiką tokią, kuri paskui lieka čia, va toj patalpoj, būtent ši čia. Ir joje tu gali pamatyti vis kažką tai kito, nes jinai atrodo gyva. Nu, tokia kažkokie potėpiai, kažkas tokio gyvo. Visi gerai žinom, kas yra lininiai, tie grubus tokie močiučių rankšlaščiai. Tokie, kurie buvo jų pačių staklių austi, per žiemos vakarus, tenais siūlai tie išverpti. Tai yra tiesiog mumyse tie dalykai. Tai čia buvo imituota grinai to audinio faktūrinis toksai raštas. Savo specialybinės pusės galiu pasakyti, kad tai netgi kažkiek asociavosi su plaukų dažymu, koloristika, kadangi reikėjo ir tepti ir spalvą, ir dėti šviesinti, gauti patonį ir po to gauti galutinį rezultatą ir jį išbaigti iki prestižiško rezultato, taip kaip mes paleidžiame savo klientus, tai lygiai tas pats mes galim pasakyti šitą gavome rezultatą šitą sieną. Man, žinot, patinka dėl ko tas procesas, kad čia nėra negražu. Čia nėra nesigavo. Ar tai brūkšnys, bet esmė tame, kad tai visada yra gražu. Molis atleidžia visas klaidas. Be galo plastiška, universali medžiaga, kuri... Taigi mes visi iš molio nulipdyti. Pasižiūrėkit, kiek skirtingų žmonių. Taigi mes ta pati medžiaga. Kada žmonės ateina į saloną ne vien tik tai paslaugos, bet jie ateina lygiai taip pat tiek ir pas meistrą, bet yra labai svarbi aplinka. Ir tada, kada jie aplinkoje mato tą netikėtumo faktorių, kada tai yra kažkas tai kito, kažkas originalaus. Ir man atrodo, tai yra tas toksai suvokimas, kad laikas peržengti per stereotipus ir laikas pamatyti, kad įvaizdyje gali būti kažkas tai tokio naujo, netikėto ir be galo gražaus ir dar netgi pagaminta iš natūralių medžiagų. Tai matau kaip tokią didelį tokį stiprų užnugarį. Stipri paskata, kai jau visos žirklės nukris ant žemės. Galėsi susukti sieną ir sakyti, aš galiu ir su kreivom žirklėm kirpti. Tai ta siena, tikiuosi, Editai bus toks įsižeminimas į šią vietą, kad tai, ką jinai kuria, dar stipriau kurtų, su visa energija ir visu savo potencialu. Tai, ką mes šiandien padarėme, tą didelį darbą, iš tikrųjų, tai yra toksiok emocijų antplūdis. Bet aišku, visa ta diena mane jinai pamaitino energetiškai, turbūt labai labai ilgam ir labai labai įkvėpė tolimesniam darbam. Nes tai yra tikra. Tiesiog tai yra tikri dalykai, kurie niekada nepraranda savo svarbos, nebent mes juos pamirštam. Tai mes realiai esam pametę molį. Nu, ir pametę tą santykį su žmogum, tą dovanojimo santykį, tą netikėtumą, kad va ta... Tu tikrai nesitikė, kad aš šiandien atvažiuosiu. Aš jums ir atvažiuosiu. Ir čia didžiausia dovana.